Tingas procesas ir tikrai apie tai net kalbos negali būti. Abu saugomi asmenys yra ir manote, kaip dabar sumažinti žalą vaikui ir kaip integruoti atgal į visuomenę, ar tai įmanoma? Iš tikrųjų tai yra pakankamai sunku ir pakankamai sunkus kelias bus ir mamai, nes iš tikrųjų likšioliai psichologai fiksavo, kad mergaitė buvo auginama egocentriška asmenybė, kad mergaitė nebuvo ugdoma ir auklėjama, kaip turėtų kiekvienas vaikas būti auklėjamas. Natūralu, šiandieną mamai bus tikrai sunku išugdyti vaikui visus normalius gebėjimus, kad ryte reikia keltis ir eiti į mokyklą, kad atsikėlus reikia nusiprausti ir dantis išsivalyti ir taip toliau. Tai visą šitą mamai teks praeiti. Natūralu, kad mergaitė reikės didelės psichologinės pagalbos įveikti visą tai, ką ji turėjo per tą laikotarpį, ką jinai patyrė. Ar aš gerai jūs supratau? Jūs sakote, kad ekspertai nustatė, jog buvo netinkamai auklėjimą Venckų šeimoje. Visais atvejais psichologai fiksavo ir patį bendravimą mamos ir dukros, ir kaip buvo mergaitėje suteikiamos paslaugos, kaip mergaitė elgis. Pažymos yra labai įvairios, tačiau praktiškai visos yra vienodos. Tai yra ta prasme, kad mergaitė buvo ugdoma ir rengiama gyvenimui ne taip, kaip turėjo būti. Ir tai čia būtų jūsų vienas argumentas, kodėl turėjo sugrįžti pas motiną? Matot, yra kitas dalykas, yra visiškai kitas argumentas. Pirma ir pagrindinė vaiko teisė yra aukti savo biologinėje šeimoje, gyventi su savo tėvais. Tai yra pagrindas visa ko vaiko gyvenime. Jis turi būti saugus su savo tėvais, išskyrus tos atvejus, jeigu tėvai netinkamai su vaiku elgesi ir tą nustato teismas. Šiuo atveju teismas nenustatė ir net nebuvo jokių įrodymų, kurie galėtų nusverti į tą pusę, kad mama netinkamai vykdo savo pareigas. Taip yra baudžiamoji byla, tačiau ir baudžiamosios bylos atveju prokuratūra, manau, kad čia yra blogai, kad prokuratūra nei karto labai aiškiai ir konkrečiai visuomeniai nepasakė. Nėra jokių įrodymų, kad mama netinkamai elgėsi su vaiku. Juk dėl to buvo teismas atmetė visus kreipimus, visus skundus mamos atžvilgiu. Na, bet buvo laikotarpis, kada, sakykime, ji neglobojo mergaitės, nebuvo šalia pusmetis. Žinot, aš taip pasakysiu. Visko, kadangi per visus tuos metus, kiek dirbo kontrolierė, aš mačiau įvairiausių situacijų. Turėkime omeny, šita mama buvo labai jauna. Labai jauna susilaukė vaikelio. Kaip matome, kita pusė yra pakankamai karinga. Aš, kadangi tuo metu kaip tik, dėsčiau žiniasklaidos teisę studentam universitete, esu perskaičius visą krūvą ir gyvenimo būdo, ir kitų visų publikacijų apie įvairius smurtus, privačius gyvenimus, tai, ko iš tikrųjų domėjausi. Ir aš labai gerai atsimenu publikaciją, berods 2006-ųjų, kada Stankūnaitė jau tada išstojo apie smurtą iš savo šeimoje. Manau, kad tai buvo pakankamai sunku ir ta taikos sutartis pasiekta, kažin ar labai gera valia, ir kiek ta mama tuo metu iš tikrųjų norėjo palikti savo vaiką tuo metu. Kitas dalykas, aš pasakysiu ir iš kontrolieriaus praktikos. Iš tikrųjų būna atveju, kada tėvai susitarė, šiais metais vaikas gyvens pas vieną, pas kitą. Na, įvairių yra dalykų. Kitas dalykas, net ir tada, kada tėvai susitarė, kad šiandieną vaikai gyvens taip, pas vieną iš tėvų, iki 18 metų šitą norą galima bet kada pakeisti ir vėl kreiptis į teismą dėl gyvenamos vietos nustatymo. Tai yra normalu. Kitas dalykas aš pasakysiu. Tėvų teisės yra lygios ir pareigos yra lygios. Ir mes turim visuomenėje tokį suvokimą, kad mama tai yra tas žmogus, pas kurį visiškai visada turi būti palikti vaikai. Bet ir tėtis yra tėtis. Ir tai, kad šiuo atveju, net jeigu ir būtų gražiai susitarta, kad vaikas gyvens pas tėtį, tai tėtis irgi privalo rūpinti savo vaiku. Ne tik mama. Bet šiuo atveju dėja tėčių. Šiandien tėčio nėra. Taip, šiandieną akivaizdi situacija, mes jau šiandieninė situacija yra tik mama. Ponia Slušny, jūs kaip psichiatras, kaip ir tai, ką mes dabar čia išgirdome, štai mergaitės grįžimas į normalų gyvenimą ir būtent jos teisų užtikrinimas. Tai svarbiausia. Aš manau, kad kontrolierė viską labai gražiai pasakė. Tai yra, kelias bus nelengvas. Aš turbūt turiu pasidžiaugti, nes visą laiką, kai manęs klausdavo, kaip ten mergaitė, tai aš visada sakau, pirmiausia, turim nutraukti tą konfliktą. Nes konflikte, ką nors daryti, konfliktinėje situacijoje, buvo neįmanoma. Šiandien galiu pasidžiaugti, kad jau galime pradėti ką